Sveiki, dar SEO trečiadienis, mano vardas Vladimiras, Easy SEO agentūra. Šiandien noriu pasidalinti patirtimi apie tai, kaip dažnai turi būti daromas, arba gal labiau parodysiu iš mūsų perspektyvos, kaip dažnai mes darome, kaip dažnai jūs galite daryti SEO auditą. Atsakymas yra paprastas, tipinis atsakymas SEO specialiste yra it depends, tai priklauso. Priklauso nuo to, ką mes audituojam, koks yra audito tikslas, bet vis tiek kažkokias gairias aš duosiu ir paaiškinsiu, kaip dažnai gali būti daromas ir parodysiu pavyzdžius. Gerai, pradėsim nuo to, kad dažnai yra maišoma SEO auditas, svetainės auditas, žmonės, kurie nėra susijęs su SEO, dažnai tai vadina svetainės auditu. Bet svetainės auditų yra skirtingų, net yra SEO auditų skirtingų ir dabar tai pažiūrėsim. Bet aš noriu pradžiai paminėti apie tai, kaip dažnai turėtų būti daromas. Yra trys tipai arba trys skirtingi atsakymai, trys tipai SEO audito. Tai preliminarus SEO auditas dažniausiai daromas tik tai tam, kad vieną kartą, kad suprasti, kas vyksta su tinklapiu. Periodinis SEO auditas yra atliekamas, kaip ir sako pavadinimas, periodiškai, gali būti kas savaitę, kas mėnesį. Ir išsamus tai jau tas auditas, kuris skirtas tam, kad suprasti, kas vyksta su tinklapiu. Gerai, dabar bendrai pažiūrėsim į tai, kokie yra svetainė auditų tipai. Aš tik tai trumpai pereisiu ir pasakysiu, kuris yra iš SEO audito serijos. Tai techninis SEO auditas, čia viskas aišku. Vidinis SEO auditas irgi labai aiškus pavadinimas. Išorinis SEO auditas. Turinio auditas irgi priklauso vienam iš SEO auditų, kuris gali būti atliekamas. Bet kiti auditai, UX, UI, čia user experience, user interface auditas, našumo auditas, čia taip prie SEO, bet čia labiau apie greitį, vien tik tai apie greitį, kai reikia suprasti, kodėl mano tinklapis veikia lėtai, apie tai turiu video, bus nuoroda, kažkur ekrane bus straipsnio pabaiga, irgi nuoroda bus. Galima sužinoti daug įdomių techninių dalykų, kurie yra paaiškinti paprastą kalbą. Saugumo auditas, tinklapio saugumo auditas, čia irgi skirtingas auditas. Atitikties, čia labiau kalbama apie tai, ar tinklapis atitinka naujų reikalavimų, GDPR, tai yra BDR ir kitų reikalavimų. Konversijų optimizavimo auditas. Čia yra labai specifinis, labiau aktualus tiems, kas nori sužinoti, kodėl arba kiek gauna šiuo metu, kai matuojame, kiek gauna skambučių, kiek gauna pardavimo ir ką būtų galima pagerinti, tai čia vadinamas CRO, konversijų optimizavimo auditas. Ir konkurencijos auditas čia bendrai apie konkurencinę aplinką, kai analizuoji, kurioj aplinkoje operuoja tinklapis. Gerai, dabar turėčiau pasakyti, aš ne apie tai, kas yra SEO auditas, o kas SEO auditas yra būtent čia, kai aš atsakau į klausimus, dažniausiai arba aš minėsiu tik tai SEO auditą, kuris yra techninis auditas ir vidinis SEO auditas. Ką aš toliau bandysiu parodyti ir paaiškinti, tai techninis auditas dėl ko yra labai svarbus, dėl to, kad jeigu nepadaryti, arba sakykime, jeigu tinklapis yra techniškai netvarkingas, praktiškai visi kiti veiksmai gali neturėti tokio efektyvumo, kaip galėtų turėti, arba visiškai gali neturėti jokios įtakos tinklapio pozicijoms, galim tai pasakyti, jeigu tinklapis yra techniškai netvarkingas. Gerai, čia irgi atsakiau, tai norėčiau dabar, čia yra kaip ir vienas iš esminio gal dalykų, ką reikėtų žinoti apie auditus, kaip ir minėjau, kad preliminarus yra tam, kad nustatyti aplamai. Čia dažniausiai atliekama, SEO specialistas atlieka tokį auditą, kai ateina nauja užklausa, norėtų suprasti, arba klientas norėtų sužinoti, ar jam tas SEO specialistas gali padėti. Aš pasakoju kaip iš mūsų perspektyvos, iš mūsų agentūros, bet dauguma SEO specialistų būtent taip ir daro, aš bent tikiuosi. Preliminarus, kai nori greitai suprasti, ar tinklapis turi daug problemų, kad suprasti, dėl ko jis nepasiekia, jeigu tai nėra naujas tinklapis, dėl ko jis nepasiekia rezultatą, nes naujo tinklapio optimizavimas arba iškėlimas, net jeigu jis ir bus tobulas kodas, visi techniniai parametrai, viskas tobulai vis tiek užtrunka laiko. Tai preliminarus yra greitas auditas, kad suprasti, kokia yra būklė. Išsamus, tai dažniausiai jis atliekamas projekto
optimizavimo pradžioje, kai agentūra arba SEO specialistas paima projektą ir turi išanalizuoti, kad suprasti, ką reikėtų gerinti, tada pasidalinti darbais su turinio kūrėju, su programuotoju, programuotojas gali ištaisyti klaidas kodė, struktūrą gali pataisyti. Taip pat išsamus auditas atliekamas, čia pas mane yra surašyta, atliekamas, kai 3 atvejai, kai reikia atrasti problemą. Problema dažniausiai, čia aš kalbu apie tai, problema galėtų būti tokia, kad tinklapis, pavyzdžiui, atliekamos SEO paslaugos, bet tinklapis nekyla. Ir kai reikia atrasti dėl ko, sakykime, tokie atvejai irgi pasitaiko. Mano bendra rekomendacija visą laiką yra pradėti nuo bazinio išsamaus SEO audito. Labai daug ką gali pamatyti arba gali pamatyti, kas buvo praleista. Ir irgi labai rekomenduojama atlikti išsamų auditą prieš paleidimo naujo tinklapio, prieš arba po, sakykime, čia dažnai sutampa, prieš paleidimo, jeigu tai vystoma subdomenė, po paleidimo jau, kai yra paleistas naujas tinklapis, būtinai reikia atlikti tą išsamų auditą, pažiūrėti, ar niekas nebuvo praleista. Tai periodinis, o šitas yra gal ir įdomiausias, nes jis atliekamas, kaip ir sakoma, periodiškai ir jis gali pagelbėti projektui neprarasti pozicijas. Aš turiu screenshotus, šiek tiek vėliau parodysiu ir 4 mano sąraše yra, kaip ir nėra tokia, bet aš jau užvaidinau auditas su skirtingais įrankiais. Nes, pavyzdžiui, mes naudojam website auditorių, mes naudojam Ahrefs, Screaming Frog naudojam mažiau, dar turim sąrašą arba darbų sąrašą, kur mes atliekam auditą rankiniu būdu, nes nei vienas įrankis negali paimti 100% visų, įvertinti visų faktorių, tai mes naudojam, sakykime, 3 pagrindinius. Kai reikia papildomos nuomonės, tai galim paimti ir kitus įrankius, bet paminėsiu paskui įrankių sąrašą šiek tiek žemiau. Tai einam tada prie pagrindinio gal dalyko, nes periodiniai SEO auditai, kaip galim pasakyti, must have, arba turi būti daroma, kaip ir sakoma, periodiškai tam, kad pastebėti laiku, jeigu kažkas pasikeitė tinklapyje. Tai klaidos tinklapyje gali atsirasti dėl N priežasčių. Dėl tiesiog žmonių, kurie dirbo prie tinklapio, tai taip ir užvadinau, kad dėl svetainės administratorių ir jų veiksmų, svetainės administratoriai dažnai nežino SEO, neturi SEO bazinių žinių, taip pat ir programuotojai. Čia būna, kad atliekamas, sekantis vienas iš punktų yra apie tai, kai yra atliekami atnaujinimai, programuotojai nėra SEO specialistai. Taip, yra tokių programuotojų, kurie išmano SEO bazę, bet dažnai jiems neįdomu ir dar daryti periodinius auditus irgi kaip ir ne visai įdomu. Greičiausiai tai nebuvo užsakyta kaip paslauga. Tai jeigu, pavyzdžiui, tinklapis prieš 2 mėnesius stovėjo gerai, prieš mėnesį irgi viskas buvo gerai, bet buvo atlikti kažkokie, nežinau, atnaujinimai, turinio atnaujinimai. Vienas irgi iš momentų, kur būna svetainės administratorius, pavyzdžiui, administratoriai dirbo arba pats savininkas dirbo prie elektroninės parduotuvės, pakeičia SEO nustatymus, jeigu laiku nepastebėt, ir pasakysiu, kaip tai gali būti pastebėta laiku, tiesiog gali prarasti pozicijas ir paskui ilgai nuobodžiai dirbti, kad jas grąžinti. Gerai, tai techniniai atnaujinimai klaidas pasakiau, kad būna, kad programinė įranga naujinama, vieno punkto neįtraukiau, gali būti, kad net nepriklauso ne programuotojas, ne svetainės administratorius, darbuotojas, bet net šiemet buvo vienas iš tokių, kaip žinomų atvejų, galim pasakyti, kai hostingo tikėjas atnaujino serverio PHP versiją ir net neinformavo. Kai mums iš ryto pasipylė skundai, kodėl mano tinklapis neveikia, pasirodo, kad, sakykime, kai programuotojas panalizuoja, suprato, atrado, kad buvo tiesiog automatiniu būdu pakeisti serverio nustatymai. Ir tai nepriklauso, sakykime, nei nuo darbuotojų, nei nuo įmonės, kuri atlieka SEO optimizavimą. Svetainės plėtra, migracija, kaip ir aiškus, čia labai dažnai pasitaiko tokių atvejų, kai svetainė yra keičiama, sakykime, vyksta migracija iš Shopify į WordPressą, iš Joomla į WordPressą ar į Shopify, ir čia irgi gali pasitaikyti nemažai
SEO klaidų, dėl to turi būti daromas SEO auditas būtinai po paleidimo. Štai ir minėjau. Tai turiu dabar 2 screenshotus, čia vieną parodysiu, čia iš Ahrefso. Mes naudojam Ahrefsą kaip periodiniam patikrinimui. Ką mes matom štai vietai? Štai čia po kairė yra data, matom kiek laiko užtruko, kad statusas, kad jau įvykdytas ir health score, tai čia yra būklė 100%. Ir matom dar kiek resursų yra išnaudota. Ir mes žinom, kad čia yra kas savaitę tikrinama, jeigu kažkas atsitiktų tinklapyje ir mes to nepastebėtume laiku, tai mes bent per auditą galėtume pastebėti. Kaip tai galėtų atrodyti, turiu kitą projektą, jis nėra techniškai tvarkingas ir šitam projektui beveik neįmanoma užtikrinti arba, sakykim, tie dalykai, kurie vėlgi apie rezultatų interpretavimą šiek tiek vėliau, bet čia dabar galbūt noriu parodyti tik tai, kaip keičiasi, kaip galima pamatyti pokyčius. Pavyzdžiui, buvo 77%, 83%, pakrito 81% ir taip toliau. Bet jeigu matom, kad pastoviai, pavyzdžiui, yra 100% ir paskui pakrito iki 50%, čia jau yra labai stiprus signalas, kad reikia analizuoti, kas įvyko. Gerai. Čia parodžiau buvo iš Ahrefso screenshotai. Populiarūs įrankiai yra tokie website auditor, jų yra panašių pavadinimų yra daug, dėl to parašyta website auditor by SEO PowerSuite. Labai rekomenduoju šitą įrankį, jeigu naudojat, super. Ahrefso yra labai geras įrankis, labai išsamiai parodo, kartais sunku suprasti, net turi padaryti, paspausti daug kartų, kad atrasti, kame yra problema, bet gali atrasti, Ahrefs gali padėti. Website auditorius yra patogesnis nei Ahrefs man, nes tu per vieną paspaudimą gali gauti iš karto visą informaciją, su Ahrefs yra šiek tiek sudėtingiau. SEMrush irgi labai geras, dabar nesinaudojam, bet labai geras įrankis, kai naudojam anksčiau, žinau, kad buvo labai geras, rekomenduoju. Screaming Frog irgi labai geras, gal interfaces arba tas vaizdas nėra toks user-friendly arba toks fancy kaip kiti įrankiai, bet labai geras ir tikrai rekomenduoju naudoti šitą įrankį. Jeigu turit, yra nemokama versija, galima naudoti, bent buvo, dabar nežinau. Sitebulb, žinau, yra labai geri atsiliepimai, bet pačiam neteko naudoti, įtraukiau dėl to, kad yra populiarus ir daug žmonių atsiliepė teigiamai. Tai mes einam į pabaigą. Tai SEO audito interpretavimas irgi yra labai kritiškai svarbus momentas, kad šitoje vietoje SEO specialisto darbas yra įvertinti, ką jis mato per SEO audito ataskaitoje, ką jis mato ir kaip jis turėtų paskirstyti resursus, nes vis tiek įmonė turi ribotus resursus, ką atiduoti copywriteriui, ką atiduoti programuotojai, ar aplamai vienas iš esminių klausimų yra tai, ar tos klaidos, ar ten, sakykime, yra warningai, pranešimai, ne visą laiką tie pranešimai yra kritiniai ir jie yra svarbus, ar reikia taisyti. Ir jeigu ištaisysi, ar bus iš to nauda, nes tikrai būna tokių klaidų arba pranešimų, pavyzdžiui, tu turi kažkokį pranešimą, Ahrefse negauni 100%, bet tas pranešimas yra tiesiog kaip informuojantis ir įtakos neturi, bet būtų gerai ištaisyti. O gali kainuoti ištaisymas labai daug resursų, kalbant apie programuotojo darbo valandas ir jokio efekto neturės. Tai va šitoj vietoj SEO specialisto kaip konsultacija ir gali būti reikalinga. Tiek šiam kartui, apačioj pažymėjau, kas gali būti naudinga paskaitimui arba pažiūrėti, irgi čia yra video, kas yra vidinis SEO, kas yra, antras video yra apie tai, kodėl mano tinklapis veikia lėtai. Šitoj vietoj labai išsamei pasakoju apie tai, apie techninį optimizavimą, kiek jis yra svarbus. Ir irgi galima sužinoti, kiek kainuoja išorinis SEO. Štai čia turim įrašą su video paaiškinimais. Šiam kartui tiek, jeigu reikia pagalbos su SEO auditu, bet kokios SEO pagalbos su tinklapiu, parašykite. Tiek šiam kartui, iki.